Na, visai netrukus mes supažindinsime jūsų orais. Prieš tai dar vienas svarbus dalykas. O dabar, susikaupkite. Jei šią akimirką sėdite automobilyje, įsidėmėkite grėsmingą Eolto sinoptikų pranešimą vairuotojams. Šį ir tik šį šeštadienį, birželio 13 dieną, visose Eolto automobilių dalių parduotuvėse numatomas stiprus nuolaidų škvalas. Viskas automobiliai. Kokybė, pasitikėjimas ir net 30% nuolaidos daugeliui prekių. O daug informacijos eoltas.lt.